Labą dieną, einam toliau skaityti knygą. Kartais mano apskaičiavimai nepasitvirtindavo. Akcijos judėdavo ne taip, kaip įprasta, o visiškai priešinga kryptimi. Tačiau normaliai būdavo, nuostoliai būdavo nedideli, kadangi ir užstatas buvo mažas. Santykiai su brokeriais buvo draugiški, jų įrašai ir rezultatai ne visada sutapdavo su manaisiais, o skirtumas visada būdavo jų naudai. Įdomus sutapimas, klaustukas. Na jau ne, šauktukas. Aš gindavau savo įrašų tikslumą ir paprastai sugebėdavau pasiekti savo tikslą. Mat jie tikėjosi, kada nors iš manęs atimti viską, ką aš pas juos buvau uždirbęs. Manau, tie vyrukai į mano laimėjimus žiūrėjo kaip į trumpalaikės paskolas. Iš tikrųjų, jie elgėsi nesąžiningai ir buvo pasiruošę išlupti pinigus, bet kokiais metodais. Pagal įstatymą jiems priklausantis brokerio komisiniai jų visiškai netenkino. Kadangi akcijų mėgėjams tai buvo azartinis žaidimas ir iki tikro spekuliavimo jie niekada neprieidavo, visuomet bankrutuodavo. Tai firma galėdavo visiškai ramiai užsiimti savo nešvarę veiklą, bet jiems ir to buvo maža. Keletą kartų jie bandė apsukti mane savo senais triukais ir keletą kartų, kai aš buvau netidus, jiems tai pavyko. Jie taip elgdavosi, kai mano įsigytų akcijų skaičius neviršydavo įprasto. Aš apkaltindavau juos iškrėtus man šunybę ar dar blogesnių dalykų, o jie viską neigdavo ir galiausiai aš vėl imdavausi savo operacijų. Tokių niekšelių privalumas tas, kad jie visada jums atleis. Jeigu pagausite juos sukčiauja, žinom, jeigu jūs ir toliau su jais bendradarbiausite, neįtikėtinai kilnūs žaidėjai. Reikėjo susitaikyti su mintimi, kad dėl jų niekšiškų triukų negalėsiu savo įprastais tempais didinti operacijų mastą. Aš nusprendžiau juos pamokyti. Išsirinkau įvairių akcijų, kurios vienu metu buvo spekulacijų centre, bet vėliau prekyba jomis tapo neaktyvi. Jei būčiau pasirinkęs tokias akcijas, prekyba kuriomis visuomet neaktyvi, jie nebūtų priėmę mano užsakymų. Perdaviau visiems 5 sukčiaujantiems partneriams užsakymus nupirkti jų. Kai užsakymai buvo priimti ir jie laukė, kol bus atsiųstos akcijų kotiruotės, aš per savo atstovus biržoje užsakiau 100 tų pačių akcijų pardavimų rinkoje. Be to, paprašiau, kad jie viską atliktų kuo greičiau. Galite įsivaizduoti, kas atsitiko, kai biržos salėje pasirodė šių akcijų pardavimo užsakymas. Silpnos pasyvios akcijos ir jas skubiai norima parduoti pagal užsakymą atėjus iš provincijos. Kažkas nusipirko akcijas labai pigiai. Sandoris atsispindėjo telegrafo juostoje ir tai buvo ta kaina, kurią aš turėjau sumokėti už įsigytas akcijas savo 5 tarpininkams. Taigi aš labai pigiai įsigijau 400 akcijų. Kai manęs paklausė, kodėl aš taip elgiuosi, atsakiau, kad gavau patarimą. Prieš biržos uždarymą tiesiai į New Yorką savo gerbėmiems tarpininkams pasiunčiau įsakymą nupirkti 100 akcijų. Paprašiau atlikti tai kuo skubiau, kaina manęs visiškai nedomina. Atseit aš nenoriu pasilikti nakčiai nepadengtų anksčiau parduotų skolintų akcijų. Gavę tokį užsakymą, jie akcijas nupirko smarkiai pakeldami kainą. Iškart po to padaviau pavedimą parduoti 500 tų pačių akcijų, kurias turėjo mano kabutėse draugai. Buvau labai patenkintas su operacija. Ką čia dabar perskaičiau? Jeigu paimti istorijas, kurios čia yra skaitomos daugiau negu prieš 100 metų ir šiandieninė rinka, tai yra kalbama apie realią rinką ir CFD rinką. Kuom skiriasi reali rinka ir CFD, tai yra CFD išsiverčia Contract for Difference, tai yra lažybos dėl kainų skirtumų. Visi CFD brokeriai, nežinau ar visi, bet kiek jų yra tekę studijuoti, žiūrėti,
dauguma CFD brokerių, kurie priiminėja statymus, galim sakyti, dėl kainų skirtumo, tai yra tie statymai priiminėjami yra tik tais likvidžiuose akcijose. Ką tai reiškia tik tais likvidžiuose akcijose? Kad normalioje CFD rinkoje kainos nėra realiai judinamos. Tai yra koks pagrindinis skirtumas tarp realios ir CFD, kad realioje biržoje yra ta romantika, kad jeigu mažiau likvidesnėse akcijose jūs perkate arba parduodate akcijas, jūs netgi jas pajudinate. Per keletą centų galite būti pajudinamas per 1, per 2, per 3 ar netgi per 10 centų. Ir tai yra toks labai romantiškas, smagus dalykas, pats atrodo pajudinai, tik tai klausimas, kas iš to. Jeigu didesnį kiekį nusipirkęs pajudinsi per 10 centų kainą į viršų, jas norėdamas parduoti, tu lygiai taip pat ir numuši tas kainas, tai padarysi sviestą sviestuoti ir tiek. Bet ką čia rašė, tai rašė, kad išsirinko labai mažai likvidžias akcijas, kurioms priiminėja statymus ir CFD brokeriai. Ir realioje biržoje pakėlė tų akcijų kainas ir CFD rinkoje paėmė jas pardavė. Tai yra 400 akcijų nupirko per CFD, tuomet tai yra pradžioje realioje biržoje pardavė 100 akcijų, numušo kainą į apačią, per CFD rinką nupirko, bet kainos tai nepakėlė per CFD rinką ir realioje biržoje tuomet nupirko tas akcijas, tai yra atpirko short poziciją ir per CFD rinką lygiai taip pat atpirko ir kas tuomet darosi realioje rinkoje, jeigu tu uždirbi pinigus, tai tu uždirbi pinigus. Brokeris uždirba tik tai komisinį mokestį. CFD rinkoje kiekvienas uždirbtas centas ar kiekvienas uždirbtas doleris, tai yra ta pati suma pradirbta lažybų statymus priimančiam brokeriui. Kadangi jų elgesys nepagerėja, aš pakartojau tą patį triuką keletą kartų. Nesistengiau nubausti jų griežtai pagal nuopelnus, paprastai nuo 100 akcijų plėšdavau iš jų 1 ar 2 punktus. Bet tai vis papildydavo mano nedidelės atsargas, kurias kaupiau savo eiliniam bandymui praturtėti New York'e. Kartais įvairovės dėliai imdavau pardavinėti skolintas akcijas, tačiau taip pat stengdavausi per daug neįsismaginti. Tenkindavausi 600 ar 800 dolerių nuo kiekvieno bandymo. Kartą mano gudrybė suveikė taip puikiai, kad priešingai visiems paskaičiavimais kursas šoktelėjo daugiau nei paprastai, lygiai 10 punktų. Be to, taip jau atsitiko, kad pas vieną iš mano maloniųjų brokerių laikiau ne 100, kaip įprastai, o 200 akcijų. Paslikusius 4 po 100. Šį kartą jie nusprendė, kad gero po truputį. Jie įsižeidė tiesiog kaip vaikai ir pradėjo man telegrafu siuntinėti visokias šlykštybės. Teko nueiti pasimatyti su valdytoju, tuo pačiu ponu, kuris taip rūpinosi, kad aš tapčiau jų klientu ir kuris taip kilniaširdiškai atleisdavo man kiekvieną kartą, kai aš pagaudavau jį bandant mane apmauti. Manau, jis pernelyg pūtėsi. Šiomis akcijomis buvo sukurta dirbtinė rinka, tad aš nemokėsiu jums nė skatiko, pareiškė jis. Kai jūs priiminėjate mano pirkimo užsakymą, jums rinka nepasirodė dirbtinė. Pirma, mane įsileidote, o dabar norite išvyti tuščiomis rankomis. Ar tai sąžininga? Taip, tai sąžininga, šaukė jis. Aš galiu įrodyti, kad kažkas sukūrė jums rinką. Kas sukūrė man rinką? Kažkas jums pagelbėjo, tai akivaizdu. Kas ir kodėl, ginčiausi aš. Čia įsimaišė mūsų draugeliai, tai aišku kaip diena. Gana tvirtai pareiškė jis. Taip įsimaišė jūsų draugeliai. Bet jūs puikiai žinote, kad aš visada dirbu vienas. Bandžiau įtikinti jį. Ta jums pasakys kiekvienas
šuomestė ir visi žino, kad aš esu vienas nuo pat pradžių, kai tik ėmiau prekiauti akcijomis. Noriu duoti jums draugišką patarimą. Gaukite pinigus ir atiduokite juos man. Nenoriu pridaryti jums nemalonumų, todėl darykite, kaip sakau. Neketinu mokėti, tai buvo apgavikiškas sandoris, nenusileido jis. Aš pavargau nuo jūsų visų tų ginčių ir paprasčiausiai jam išrėžiau. Jūs sumokėsite man čia ir dabar viskas. Jis dar truputį pasiautėjo, išvadino mane negarbingu sukčiumi, bet galiausiai pinigus atidavė. Kiti taip smarkiai kaip jis nešėlo. O vienas valdytojas, kaip paaiškėjo, atidžiai stebėjo mano veiksmus su neaktyviomis akcijomis ir kartą gavęs užsakymą, Amerikos fondų birža nusipirko jų ir savo. Jis buvo visiškai patenkintas gautų pelnu. Šie vaikinai nebijojo, kad klientas gali apkaltinti juos apgavystę, kadangi iš anksto paruošdavo visus reikalingus dokumentus, idant galėtų apsiginti nuo įstatymų. Tačiau jie bijojo, kad aš neišsivešiau jų baldų. Paimti pinigus iš banko aš negalėjau, todėl kad jie ten jų nelaikė. Buvo atsargus. Jie nebijojo pagarsėti kaip apgavikai, bet žmonių, kurie negrąžino skolų, reputacija būtų jos pražudžius. Klientai tokiuose kontorose dažnai praranda pinigus. Bet jeigu jie sugeba išlošti, o pinigų negauna, tai pats blogiausias dalykas, kurį gali padaryti šeimininkai. Pinigus man atidavė visi, tačiau paskutinis 10 punktų šuolis privertė juos būti atsargesnius. Dabar jie atidžiai stebėjo, kad aš jiems vėl neiškrėšiau jų pačių mėgstamo šunimis, kuri jiems taip dažnai padėdavo kvailinti vargšus klientus. Grįžau prie savo įprasto prekybos būdo, bet rinka ne visada būdavo palanki mano sistemai. Brokeriai ėmė griežtai riboti mano mastus ir aš negalėjau prekiauti su užmoju. Taip sukausiu daugiau nei metus ir per šį laikotarpį išbandžiau visus įmanomus pinigų uždirbimo metodus. Gyvenau ištaikingai, nusipirkau automobilį ir neribojau savo išlaidų. Man reikėjo užsidirbti pinigų prekybai, tačiau reikėjo ir gyventi. Kai pavykdavo teisingai įvertinti rinką, aš uždirbdavau gerokai daugiau, nei galėjau išleisti. Taigi pinigai kaupėsi bemaž savaime. Jeigu suklysdavau, išlaidaudavau mažiau. Galų gale surinkau pakankamai daug pinigų ir nusprendžiau, kad daugiau čia nieko nepešiu. Laikas grįžti į New Yorką. Turėjau automobilį, tad pasikviečiau vieną bičiulį, irgi prekeivį važiuoti su manimi į New Yorką. Jis sutiko. Mes išvykome. Kai New Havene sustojome papietauti viešbutyje, sutikau seną pažįstamą, kuris be visų kitų dalykų papasakojo man, kad miestelėje vienoje kontoroje yra telegrafas. Ir prekyba vyksta labai aktyviai. Vėl pajudėję New Yorko pusėn, pravažiavome tą gatvę, norėdami pažiūrėti, kaip iš išorės atrodo minėtieji lošimo namai. Vaizdas pasirodė visai neblogas ir mes susigundėme užeiti į vidų. Didelės prabangos neradome, bet lenta su kotiruotėmis kabojo savo vietoje. Prieš ją būriavosi klientai, žaidimas pačiame įkarštyje. Valdytojas buvo panašus į aktorių ar bažnyčios pamokslautoją. Labai jau impozantiškas ponas. Jis tarė, labas rytas. Taip išraiškingai, lyg būtų 10 metų analizavęs tą rytą ir supratęs, taip tikrai labai geras rytas. Ir dabar jis dovanoja mums šį didelį atradimą. O prie jo prideda dar dangų, saulę ir savo firmos banko sąskaitą. Jis matė, kaip mes išlipome iš sportinio automobilio, o kadangi atrodėme jauni ir nerūpestingi, aš tikrai atrodžiau jaunesnis nei 20. Jis žinoma nusprendė, kad prieš save mato porelę džeilio studentų. Ir aš neketinau įrodinėti, kad yra ne taip. Neleidęs mums apsigalvoti, jis pradėjo savo kalbą. Jis taip džiaugiasi mus matydamas. Ar mes nenorėtume patogiau įsitaisyti? Šį rytą jūs patys tuo įsitikinsite, rinka palanki kaip niekada. Jis tiesiog maldauja, kad jam būtų leista pametėti šiek tiek pinigėlių ponams iš universiteto. Juk pinigų niekada nebūna per daug. Tiesa?
Protingiems pirmakursiams visais laikais pinigų trūkdavo. Ir kaip tik šiandien štai šitas geranoriškas biržos telegrafas padės jiems išlošti tūkstančius, o surizikuoti reikės viso labo keliais centais. Fondų biržą kankina didžiulis troškimas prikimšti jaunuolių kišenes pinigų. Turbūt nereikia pasakoti, kad čia šiek tiek su ironija yra visos eilutės, bet skaitosi visai smagiai. Kągi, nusprendžiau aš, būtų negražu atsisakyti šiam maloniam ponui. Tariau, jog esu pasiruošęs paklausyti jo patarimo, dar pridūriau, jog esu girdėjęs, esą daugelis iš akcijų užkala kalnus pinigų. Pradėjau prekiauti atsargiai ir nedideliais kiekiais, bet palaipsniui didinau pavedimus. Mano bičiulis darė tą patį. Mes pasilikome nakvoti New Havene ir kitą rytą jau po 9:05 stovėjome prie šios draugiškos lošimų įstaigėlės durų. Pamokslautojas apsidžiaugė vėl mus matydamas. Jis tikriausiai nutarė, kad šiandien bus jo eilė. Tačiau aš ištraukiau iš jo kontoros beveik $1500, $1500. Kai kitą rytą mes vėl išdygome prieš jį ir padavėme įsakymą parduoti 500 cukraus akcijų, jis truputį pasispardė. Bet vis dėlto priėmė jį tylėdamas. Kursas nukrito 1 punktu, aš sustabdžiau prekybą ir ištiesiau jam kvitą. Mano pelnas buvo $500. Be to, buvau įmokėjęs tokio pat dydžio užstatą. Jis paėmė iš seifo 20 50-tinių 3 kartus labai išlėtojas. Perskaičiavo, paskui perskaičiavo dar kartą, man prieš akis atrodė, kad jo pirštai pasidengė gleivėmis ir kupiūros prie jų tiesiog prilipo. Bet galiausiai jis susitvardė ir atidavė pinigus man. Paskui jis sukryžiavo ant krūtinės rankas, prikando apatinę lūpą ir kandžiodamas ją įsispoksojo langą. Pasakiau, kad norėčiau parduoti 200 plieno akcijų. Jis net nesujudėjo, lyg būtų neišgirdęs. Pakartojau savo prašymą, bet šį kartą pasakiau, kad noriu parduoti 300 plieno akcijų. Jis pasisuko į mane. Maniau, kad toj vėl pradės savo kalbą, bet jis tiesiog žiūrėjo, paskui pakrūtino lūpas, sunkiai nurijo seilės, mostelėjo ranką į pinigus, kuriuos laikiau rankose ir iškošė. Neškis čia savo šiukšlės, neškis čia tas šiukšlės. Ką nešti? Nustebau. Nusistebėjau. Aš tiesiog nesupratau, į ką jis parodė. Kur keliauji, studentė? Jis vėl prakalbo labai įtaigiai. Į New Yorką, atsakiau. Taip, tai geras sprendimas, pasakė jis ir gal 20 kartų palinksėjo galvą. Tai tikrai geras sprendimas, jums reikia iš čia išvažiuoti. Taip, nes dabar aš tiksliai žinau 2 dalykus. 2, studentė. Aš žinau, kas jūs tokie ir žinau, kas jūs nesate. Taip, būtent taip. Tikrai, iškalbėjau labai mandagiai. Taip, jūs abu. Jis padarė pauzę, o tada nustojo būti panašus į parlamento oratorių ir užilmo. Jūs 2 patys plėšriausi rykliai visose Jungtinėse valstijose. Studentai, kurgi ne, jūs dar pirmakursiais apsimestumėte. Mes palikome jį kalbėti patys su savimi. Greičiausiai jam ne pinigų buvo taip gaila. Ne vienas profesionalus žaidėjas apie pinigus labai daug negalvoja. Esmė žaidimas, o sėkmė būna permaininga. Jo išdidumo užgavo tai, kad jis taip smarkiai suklydo mus vertindamas. Taigi aš 3 kartą atsidūriau Wall Street'e. Daug analizavau, stengiausi suprasti, kur slypėjo mano sistemos trūkumai, dėl kurių aš pralošdavau, kai prekiaudavau Fullertono kontorą. Man buvo 20 metų, kai aš pirmą kartą uždirbau $10,000, bet juos greitai praradau. Dabar jau žinau, kodėl aš visą laiką dirbau nekreipdamas dėmesio į situaciją. Kai negalėdavau prekiauti pagal savo sistemą, kuri buvo sukurta remiantis patirtimi ir skaičiavimais, aš imdavau statyti aklai, tiesiog bandydamas laimę, užuot įsitikinęs, ar tikrai pavyks uždirbti. Aš gyvenau azartu ir viltimi. Kai man buvo 22
aš turėjau jau 50 000 dolerių ir gegužės 9 dieną pralošiau visus. Ir dabar jau tiksliai žinau kodėl. Ta klaikė dieną kaina šokinėjo taip, kaip išprotėjusis ir telegrafas nuolat vėla. Bet aš vis dar niekaip negalėjau suprasti, kodėl praradau pinigus grįžęs iš St. Louiso ir po gegužės 9 dienos, kai panika jau buvo atslūgusi. Turėjau įvairių idėjų, kaip išvengti klaidų, kurias maniausi aptikęs, tačiau visą tai reikėjo patirti praktikoje. Geriausias būdas išmokti, kaip nereikia elgtis, prarasti viską, ką turi. O kai žinai, ko nereikia daryti, kad neprarastum pinigų, pradedi suprasti tai, ką reikia daryti, kad laimėtum. Jei šitą jau supratai, reiškiasi pradėjai mokytis. Perskaičiau 4 skyrius. Šiaip dabar iš to, ką perskaičiau, kai buvo parašyta, kad svarbus žaidimas, o ne kad sėkmė būna permaininga. Kas iš to yra norima pasakyti, tai yra akcijų biržoje, kai yra būnama kasdien, ką daro klaidą pradedantį žaisti, tai kad nori visą laiką būti teisėjais. Tai yra visą laiką nori būti teisėjais, visą laiką nori laimėti, kur be užeitų, nori būti pliuse. Norai yra geri, bet tai nėra profesionalus žaidimas. Profesionalus žaidimas yra, kai vienas geras žodis buvo paminėtas vertinimas. Tai yra mūsų pagrindinė yra užduotis įvertinti situaciją ir mokėti paaiškinti, kodėl jai yra užeinama, o pagrindinis užėjimo argumentas yra kiekvieno spekuliuotojo, tai yra stambių žaidėjų ieškojimas. Yra skaičiuoklės, yra pirkėjų pardavėjų skaičiavimo įrankiai, kai tu matai prie tam tikros ribos, kai eina daug pardavimų, tos pardavimus kažkas supirkinėja, ką tai reiškia kažkas, tai tiesioginė prasme kažkas, mes nematom vardų, pavardžių, bet paslėptais orderiais yra supirkinėjimai, mūsų užduotis yra prie to pristrinti. Ir jeigu tie supirkinėjimai vyksta, nereiškia, kad būtinai tos kainos turi kilti, bet tai yra stambus supirkinėtas. Tas stambus supirkinėtas galbūt jisai turi tikslus spekuliuoti dienos eigoje, bet kartais galbūt turi tikslus supirkinėti ir pusę metų arba metus. O mes kaip trumpo laikotarpio spekuliantai, mes negalim, ten lygiai taip pat daryti, ką ir jisai, nes tikslų nežinom. Žinom tik tais patį faktą, kad supirkinėja. Ir gali būti, kad supirkinėja, kaina bam pasileidžia žemyn, kas tuomet įvyksta, tiesiog uždaroma pozicija, sustopa. Patiriamas nedidelis nuostolis, bet yra suvaldoma rizika. Ir tai yra žaidimas. Tai yra žaidimas, kaip ir futbolą žaidžiant, krepšį žaidžiant, ar bet kokį kitą žaidimą, metam iš 2 taškų, nepataikom ir pradedam galvą į žemę daužyti, nes nepataikom. Tai yra žaidimo viena sudėdamoji dalis, kad tu kartais gali pataikyti, kartais nepataikai, tik tais gerai žaidėjas dažniau pataiko, blogas rečiau pataiko. Kodėl iš 3 taškų metant duodami 3 taškai, bet daugiau yra mėtoma iš 2 taškų. Todėl, kad yra tikimybė didesnė. Tai lygiai taip pat akcijose yra tikimybės, kodėl yra, pavyzdžiui, žiūrima įmonės, kurių ATR-as, tai yra vidutinis judėjimas, būtų daugiau negu $1 per dieną. Tai yra todėl, kad mes vis tiek rizikuojam minimum 5 arba 7 centus ir žiūrėti akcijas, kurios per dieną juda po 20-30 centų, yra visiškai neverta tos rizikos kainos, kuri yra rizikuojama, plus sumokami komisiniai ir tada tikimas yra jau stebuklų. Tai va, galim pasimti dar šiek tiek paskaityti.
Pernelyg siaura specializacija yra viena iš svarbių priežasčių, dėl kurios dažnai klysta vidutinis biržos veikėjas arba kabutėsių juostelės kirminas. Kaip jie retkarčiais patys save vadina, turėdami omeny telegrafo juostelę, pagrindinę savo gyvenimo aistrą. Siauros specializacijos rezultatas yra nelankstumas, ateinantis pernelyg brangiai. Juk spekuliavimas tai ne vien matematika ar tam tikrų taisyklių rinkinys, nors pagrindiniai šio žaidimo įstatymai pasižymi išskirtiniu žiaurumu. Net aš, skaitydamas juostelį, įžvelgiu šį tą daugiau nei aritmetiką. Šitą aš vadinu akcijų elgesiu. Tai yra kurso judėjimas, pagal kurį galima spręsti, ar jo kitimas atitiks tos dėsningumus, kuriuos galima būtų stebėti praeityje. Jeigu kursas kinta ne taip, kaip turėtų, geriau tų akcijų neliesti. Juk jeigu tu nežinai, kodėl taip yra, tai nesugebėsi ir atspėti, kaip kaina keisis toliau. Nėra diagnozės, nėra ir prognozės, nėra pelno. Idėja, kad reikia sekti kurso kitimą ir analizuoti, kaip jis kito praeityje, labai sena. Kai aš pirmą kartą atsidūriau New York'e vienoje brokerio kontoroje, buvau sutikęs prancūzą, kuris labai mėgo pasakoti apie savo grafikus. Iš pradžių pamaniau, kad tai koks nors puskvailis, kuriam leidžiama trintis kontoroje, vien iš gerumų. Vėliau pasibėjau, kad jis yra be galo įtaigus ir įdomus pašnekovas. Jis sakydavo, kad šiame pasaulyje tik tai vienintelis dalykas nemeluoja, tai paprasčiausiai neįmanoma. Ir tas dalykas yra matematika. Jis braižydavo kreives ir tokiu būdu prognozuodavo rinkos pokyčius. Taip jis, pavyzdžiui, paaiškino, kodėl Kinas pasielgė gerai, kai išpūtė kompanijos Atkinson privilegijuotojų akcijų kursą ir kodėl jo vėlesnis sprendimas dėl Pietų Ramiojo vandenyno geležinkelio akcijų pasirodė klaidingas. Retkarčiais kuris nors iš profesionalių biržos veikėjų bandydavo pasinaudoti prancūzų sistema, bet vėliau visi grįždavo prie savo nemokslinių metodų duonai užsidirbti. Jie sakydavo, kad jų sistema pataikė arba prašovė kainuoja pigiau. Girdėjau prancūzą kartą pasakojant, jie sakydavo, kad jų sistema pataikė arba prašovė kainuoja pigiau. Tai yra, čia labai svarbus dalykas yra, kad pripažinti, kad suklydai, patyrė minusą ir tiek žinių. Bet jeigu eini tik tais ant 100% kažkokio tai įrodinėjimo, kad visą laiką esi teisus, tai tas įrodinėjimas, kai bus vieną kartą, kai bus sandoris vieną kartą neteisus, tai yra dar kitaip martingale strategija statoma, dasipirkinėjant pozicijas, sąskaitoj, kai lieka nulis, tai ta teisybė yra nebelabai įdomi. Tuo metu mieste buvo viena kontora, kurioje kiekvieną dieną braižė akcijų kainų pokyčių grafiką. Norint pamatyti, kaip keitėsi kaina, per pastarosius mėnesius užtekdavo mesti į jį žvilgsnį. Lyginant konkrečių akcijų kreivę su bendra rinkos kreive, klientai galėdavo vertinti, ar tikrai akcijos, kurias jiems kas nors nemoksliškai patarė įsigyti, gali pradėti kilti. Žmonės naudodavosi šiais grafikais kaip papildomų informacijos šaltinių. Šiandien kainų grafikus galima rasti daugelį brokerių kontorų. Jos ruošia profesionalūs statistikos specialistai, tie grafikai atspindi ne tik akcijų kainas, bet ir rodo, kaip brangsta ar pinga kitos prekės arba žaliavos. Mano manymu, grafikai gali padėti tiems, kurie juos supranta, kurie moka juos skaityti. Tačiau vidutinė grafikų mėgėja paprastai užvaldo mintis, kad tie pakilimai ir nuosmukiai, pagrindinės judėjimo linijos ir antriniai pokyčiai iš esmės yra viskas, ką reikia žinoti apie spekulaciją. Jeigu jie betodariškai tikės to, neišvengs bankroto. Girdėjau istoriją apie vieną nepaprastai talentingą žmogų, turintį gerą matematiko išsilavinimą. Baigęs garsų inžinerijos institutą, praeityje jis buvo vienos žinomos ir gerbiamos brokerių kontoros partneris. Šis žmogus kūrė grafikus, remdamasis kruopščia ir detalė kainų pokyčių analizė daugelį įvairių rinkų. Akcijų, obligacijų, medvilnės, kviečių, pinigų ir kitose.
Jis buvo surinkęs daugelio metų duomenis, paskui apskaičiavo koreliacijos koeficientą ir sezoninių svyravimų diapazoną. Trumpai tariant, viską. Ne vienus metus jis naudojo savo grafikus prekiaudamas biržą. Iš tiesų jis paprasčiausiai rėmėsi keliais labai protingai apskaičiuotais vidurkiais. Girdėjau, kad jis visada laimėdavo, tačiau prasidėjęs pasaulinis karas viską nušlavė ir jo stebėjimą tapo beverčiais. Buvo kalbama, kad pats grafikų kūrėjas ir jo sekėjai prarado milijonus. Tačiau net pasaulinis karas negali sutrukdyti akcijų rinkoje įsigalėti buliams ar meškoms, priklausomai nuo situacijos. Kad galėtų uždirbti pinigus, žmogui pakanka mokėti tiksliai vertinti aplinkybės. Kai prisimenu savo pirmus metus Wall Street'e, matau, kad ir aš pats panašiai klydau, nors galbūt ir ne taip smarkiai kaip tas grafikų meistras. Dabar žinau tai, ko nežinau tada. Ir galvodamas apie klaidas, kurių priežastis buvo neišmanimas, suprantu, kad vidutinis spekuliantas tas pačias klaidas daro metai iš metų. Grįžęs į New Yorką 3 kartą pabandyti nugalėti rinką, prekiavau labai aktyviai. Nesitikėjau, kad mano prekyba bus tokia pati sėkminga kaip ir lošimo namuose, tačiau vyliausi, kad po kurio laiko sugebėsiu pasiekti daug daugiau, kadangi galėsiu dirbti su daug didesniais akcijų paketais. Dabar jau suprantu, kad pagrindinė mano problema buvo ta, kad aš nepastebėjau gyvybiškai svarbaus skirtumo tarp azartinio lošimo žaidimo biržoje ir spekulacijos. Vis dėlto mano 7 metų juostelės skaitimo patirtis leido uždirbti išties daug, nors tikrų turtų to pavadinti dar negalėjau. Aš, kaip ir anksčiau, kartais išlošdavau, kartais pralošdavau, bet apskritai paėmus išlošdavau daugiau. Kuo daugiau uždirbdavau, tuo daugiau išleisdavau. Taip elgėsi dauguma žmonių. Ne tik tas, kuriam pasiseka lengvai uždirbti, o kiekvienas, jeigu jo nekamuoja taupimo manija. Kai kurių žmonių, pavyzdžiui, senioko Russelo Sage'o, instinktinai uždirbti ir kaupti yra išvystyti vienodai stipriai. Todėl visiškai natūralu, kad tokie žmonės miršta labai turtingi. Kiekvieną dieną nuo 10 val. Iki 3 visą savo dėmesį skirdavau biržai nugalėti, o po 3 mano paties gyvenimo. Nesupraskite manęs blogai, aš niekada neleisdavau, kad pasilinksminimai trukdytų darbą. Jeigu prarasdavau pinigus, tai tik todėl, kad klysdavau, bet tikrai dėl to, kad mane kankindavo vakarykščio nesaikingumo ar paleistuvavimo pasekmes. Niekada neleisdavau, kad rytinės pagyros trukdytų mano žaidimą. Aš tiesiog neturėjau teisės elgtis taip, kad paskui biržoje būčiau apsnūdęs. Net ir dabar paprastai nueinu miegoti iki 10 val. Jaunystėje aš taip pat niekada neužsisėdėdavau su draugais iki vėlumos, kadangi miego trūkumas trukdydavo dirbti. Kita vertus, uždirbdavau gana daug, todėl man niekada nebuvo kilusi mintis taupyti ir mažinti išlaidas gyvenimo malonumams. Rinka man visada mielai suteikdavo viską, kas buvo būtina. Ėmiau pasitikėti savimi kaip vyras, kuris sugeba užsidirbti ne tik duonai, bet ir sviestu. Grįžęs pirmiausia pakeičiau savo požiūrį į laiką. Nebegalėjau lūkuriuoti, kol kursas taps toks, kokio man reikia, kad paskui galėčiau, kaip tai visada darydavau, lošimo namuose nusirėžti 1 ar 2 punktus. Jeigu dirbdamas Fullertono kontoroje norėjau užsidirbti iš kainų judėjimo, reikėjo priimti sprendimus daug anksčiau. Kitaip tariant, man teko analizuoti besiformuojančias tendencijas, kad galėčiau numatyti, kaip judės akcijos. Tai skamba labai banaliai, bet pasistengkite suprasti, kad ką aš turiu omeny. Reikėjo keisti požiūrį į žaidimą, po truputį aš suvokiau, kuo skiriasi lošimas iš kainų svyravimo nuo akcijų kurso dėsningumo kilimo ar kritimo prognozavimo. Tai ir yra skirtumas tarp azartinio žaidimo biržoje ir spekuliavimo biržoje. Ėmiau analizuoti ne tik tai, kaip rinka judėjo per pastarą valandą, bet ir tai, kaip įkito per daug ilgesnį laikotarpį. O to matęs
o to manęs nebūtų galėję išmokyti net patys didžiausi pasaulyje lošimo namai. Ėmiau skaityti ataskaitas, analizuoti geležinkelių pelnus, finansinę ir prekybinę statistiką, man tai buvo išties įdomu. Žinoma, mano aistra prekybai niekur nedingo. Ir savo pravardę jaunasis vertėja taip pat išsaugau, tačiau be viso to pamėgau ir analizuoti rinką. Jokie užsiėmimai neatrodė nuobodus ir varginantis, jei tik jie galėjo padėti man protingiau prekiauti. Kad būtų galima išspręsti problemą, pirmiausia reikėjo suformuoti. Jeigu aš manau, jog radau sprendimą, jį reikia patikrinti praktiką, kad galėčiau įsitikinti savo teisumą. Aš žinau tik vieną patikrinimo būdą - savo pinigais. Kai šiandien žvelgiu atgal, atrodo, kad mano judėjimas į priekį vyko be galo lėtai, bet manau, kad greičiau judėti aš ir negalėjau. Kadangi apskritai imant ir taip beveik visada galiausiai uždirbdavau. Jeigu būčiau dažniau praradęs pinigų, galbūt tai būtų privertę mane uoliau analizuoti rinkas ir tuomet būčiau rečiau klydęs. Tačiau nesu ir įsitikinęs, ar dažnesni praradimai būtų buvę geriau. Juk tokiu atveju būčiau neturėjęs pinigų, kurie man padėjo tikrinti naujus spekuliavimo būdus. Prisimindamas savo laimėjimus Fullertono kontoroje noriu pasakyti, kad nors aš dažniausiai visiškai teisingai vertindavau rinką, aplinkos sąlygas ir bendras tendencijas, tačiau savo teisumu uždirbdavau mažiau negu buvo įmanoma. Kodėl? Mažesnių laimėjimų patirtis būna ne mažiau pamokoma už pralaimėjimų patirtį. Pavyzdžiui, kai prasidėdavo bulių rinka, aš nuo pat pradžių elgdavausi taip, kaip priklauso tokia situacija. Supirkdavau akcijas. Kurį laiką viskas sekasi gerai, bet ką aš darydavau? Aš klausydavau vyresnių patarimų ir stengdavausi sutvardyti savo jaunatvišką veržtumą. Sakydavau savo, kad reikia išsaugoti blaivų protą ir žaisti atsargiai, konservatyviai. Kiekvienas žino, kas tai yra. Reikia pasiimti pelno, tada, kai prasidės akcijų kritimas, vėl supirkti savo akcijas. Būtent tai aš ir darydavau, tiksliau bandydavau daryti, kadangi dažnai atsitikdavo taip, kad aš pasiimdavau pelną ir laukdavau kritimo, jis vis neprasidėdavo. Neretai matydavau, kaip mano akcijų kaina pakyla dar 10 punktų, o aš pats tuo metu būdavau patikimai paslėpęs savo konservatyvioje piniginėje 4 punktų pelną. Sakoma, jeigu gauni pelną, niekada netapsi skurdžiumi. Tai tiesa, netapsi, bet bulių rinkos metu gaudamas 4 punktų pelną turtingas taip pat netapsi. Čia buvo labai tokia svarbi pastraipa, kai ir dabar šiai dienai ir per mokymus stengiuosi visada pabrėžti tai, kad, sakykime, kad ir dienos eigoje 10 centų rizikuoji ir mes neturim teisės imti 20-30 centų pelno, kuris yra niekam nereikalingas. Iš kitos pusės tai atrodytų kaip ir šaipimasis čia iš pelno, iš pinigų, vis dėlto ten geriau išvirblis rankoje negu briedis miške, bet iš kitos pusės išsėdėjus gerą pelną, išsėdėjus ilgesnį laiką pozicijoje ir tą patyrus, kai išsėdi dienos eigoje rizikuodamas 10 centų 10-15 kartų, tai yra $1 arba $1,5 vienai akcijai pelną, o investavime rizikuojant $100-200 išsėdi 3 ar 5 tūkstančius pelną, tai tau nebesinori tiesiog, kaip pajunti, kad gali išsėdėti gerą pelną, tu nebenori imti tų mažų pelniukų ir draskytis dėl kiekvieno to kažkokio norimo pasiimti pelno, bet čia yra lengva galbūt pasakyti, kiekvienas turi per įvairius etapus praeiti, nes kuo yra ilgiau laikomas pelnas, tuo automatiškai yra daugiau rizikuojama tuo turimų pelnų. Ir iš karto atsiranda tas iš tų 3 dalykų, tai yra pagrindiniai 3 dalykai, tai yra baimė, viltis, godumas. Tai kuo tu daugiau laikai pelną, kas atsiranda tuomet godumas su baime.
godumas su baime, tu nori, kad daugiau kiltų ir tuo pačiu atsiranda baime, kad tu gali prarasti tą turimą jau pelną. Ne? Ir kai tu praradinėjai tą turimą pelną, kai nėra patirties, nėra to imuniteto buvimo rinkai, tai gali kelti daug psichologinių reikalų, nebūtinai problemų, tiesiog reikalų. Ir kiekvieno yra užduotis apskritai būnant rinkoje saugoti savo psichologinę sveikatą, o kas tai yra psichologinė sveikata, kas yra apskritai savo galvos saugojimas, nėra tokie paprasti dalykai, todėl aš ir per savo kursą pakankamai daug laiko įtraukiu psichologinių, galim sakyti, šiaip rašom psichologija, tai vienas yra svarbiausių dalykų. Taip, psichologija yra vienas svarbiausių dalykų, tai skamba tik tais gražiai, bet kas tai yra psichologija, kaip tvarkyti su ta psichologija, tai tam turi būti taisyklės. Kas tas yra taisyklės, jeigu akcija, pavyzdžiui, investavime, mano viena iš taisyklių pajuda 20% viršų, aš nebeturiu teisės uždaryti jos į minusą. Ir nesvarbu kas, ten kaip, kur akciją nupirkau po $20, jinai pajudėjo iki $24, jeigu juda atgal iki 20, jinai mažiau 20 man negali kainuoti. Ir nesvarbu, kad nukrys iki 19 ir 19, tuomet atkils ir taip toliau, ten išmušė, atkilo, visiškai nesvarbu, yra taisyklės. Ir taisyklių laikymasis, jų susidarimas, pasiekėjimas tom taisyklėm yra vienas kertinių dalykų, nuo kurių yra saugoma psichologija. Ačiū už dėmesį ir iki susitikimų kitais kartais.